Sakyk. A. A, sakyk. A. B. B. C. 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 D. D. Taip, šaunuolis. E. E, taip. Puikiai. F. F, taip. G. G. G, taip, šaunuolis. H. L. I. I. Sakyk, I. L. I ilgoji. L. I. L. J. Žinai, kad kamus. Ka. Ka. L. L. Kartok. L. L. M. L. N. L. Taip. O. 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 Sakyk. P, Dovidai. R. Lata. S. S. T. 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 Taip. U. U. Sakyk. V. V. Z. Dovidukai. V. V. Z. Kaip bitutė zizė. Z. Sakyk. Z. Z. Ir nepasakėm dar P. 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 Šaunuolis. Duok penkis. Duok. Sakyk penki. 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 Šaunuolis. O kas čia? Kas čia? Kas čia yra? Bananas, valgysi? Ate. Ate, parodyk ate. Tada.